Sveiki visi, mėly krepšinio bičiuliai. Sekmadienio vakaras su BetSafe LKL tęsiasi. Iš Klaipėdos mes keliamės į Uteną ir čia jau visai netrukus dvikova tarp Utenos, Uniklabet, Juventus ir Jonavos. Klausimas, kaip seksis juos stabdyti Jonavos aukštaugiams? Čia Aurelikas gražiai į kairę pusę, silpnaja savo. Liko prie jo žemesnis Romanauskas, geras Majausko perdavimas per viršų ir Veriko Venskaus taškai. Nepavyksta pataikyti. Blizniukas eina į kontaktą ir ten įkrenta kamuolys į krepšį. Liko Gryno taškai paeiliui. Arlauskas įsibėgėja, eina į kontaktą ir užfiksuota galiausiai pražanga. Ir kamuolys. Proga nebloga, bet jos išnaudoti nepavyksta. Ragino Vytautas Pusas perėti greičiau į ataką savo auklėti užtvarą. Perdavimas su Relikui, toliau juda kamuolys, Torpas vėl baudos aikštelėje. Čia, jeigu ten nesugalvojo dar kur padėti kamuolį. Čia jau improvizuoja, lyjamas Aurailį, pataiko tritaškim. Pradėlė pradžioje. Briutonas skirto į baudos aikštelę, tarp dviejų varžovų ten. X-faktorius šiose rungtynėse, kol kas Žygimantas Kučas. Dar viena nesėkmingo Jonavos ataka, Aurailį pirmas greitajame puolime. Lieka 2 sekundės, vėl Dominikas Grynas individualiais veiksmais bandė išspręsti ataką. Taškų nėra, Beniušis susibėgėjęs, Sederevičius nuo galvos, Liustipui nuima kamuolį. Ir Lauskas pats atlieka metimą, 2 varžovai šoko ten, bet buvo Jonava, Kreišmontas liko prie Torpo, Torpas pats užbaiginės ataką, įveiktas Kreišmontas ir Torpo taškai. Labai solidžiai, čia užbaigė kėlinį Elikas. Vizniukas, lieka 3 sekundės ir čia taškai su pražanga. O čia kaip Elikas pergudrauja Martyną Arlauską. Leuskas su kamuliu, Aurelikas vėl bėgo ties tritaško liniją, bet čia rado kitą opciją. Serlauskas. Tai norėjai pasakyti, kad tau tritaškai labiau patinka. Wow! Čia galvau bus dėjimas, dėl to taip užrekiau, atsiprašau visų. Eina iki galo, Torpas vėl gerą darbą čia atlieka gynyboje, bet Kreišmontas ima kamulį pulime. Ir čia būtiskai. Titas Januševičius tokius metimus mėgsta. Zotovas ir toliau, daug minučių šiandien aikštelėje, dabar pats įmasi iniciatyvos, pelno taškus ir Kreišmontas atiduoda kamuolį tiesiog Beliauskui į rankas, Beliauskas su Dominiku Grynu. Aš žinojau, kad neįdės, tai netraukiu mitės. Nepyk, Martynai, kad tave pertraukiau. Greita ataka. Šiui metimas iš toli netaiklus su kamuolius Kučas. Perdavimas į priekį, Grynas, oh yeah, mama. Įsigynyboje Jonava, Aurailį, staptelį atgal Grynui. Išdegina beveik visą laiką uteniškiai, bet taškus. Blizniukas, Briutonui nuo parketo ir čia 2 baudų metimai. Briutonas pataiko. Antras irgi taiklus, tiesa, statė per pertraukėlinės linijos. Mačijauskas bando neleisti to padaryti, Aurelikas priima kamuolį iš toli, netaiklus Gedimino Aureliko metimas ir čia triumfuoja Jonavos, bet 80-79 Manto Šerniaus auklėtinių pergalį ir tikrai tą parodyti.